Duobelė arba latviškai Dobelė yra nedidelis miestas Latvijoje, istorinėme Žiemgalos regione, maždaug 60 km į pietvakarius nuo Rygos, abipus Beržės upės. Kaip tik šiandien ir keliaujame į šį nedidelį miestą, o kelionė kaip visuomet pažintinė. Šiandien puikiai taip pat diena, rugsėjo pradžia, rudens pradžia ir mes lankomės dar viename Latvijos mieste, nedidelėme mieste, Duobelėje. Lietuviškai sakome Duobelė, latviškai sakoma Dobelė. Tai yra miestas nutolęs netaip toli, maždaug 60 km nuo sostinės Rygos ir taip pat tikrai netoli nuo Lietuvos sienos. Tai yra Duobelės savivaldybės centras. Ir miestas iš tikrųjų istorinis, senas, pirmą kartą paminėtas 1254 metais. Per užgrobtų baltų žemių dalybas Duobelės pilis, kurią matome čia už manęs, buvo atiduota Livonijos ordinui. Ir vėlesniais metais Livonijos ordinas net 6 kartus bandė nesėkmingai užimti Duobelės pilį, nesėkmingai, ir tikrai nusiaubė apylinkės, ir mieste ir apylinkėse kilo badas. Žiemgaliai patys sudegino pilį ir pasitraukė į Rakstės pilį, dabartinė Žagarė Lietuvoje. Taip kaip matome, iš tikrųjų labai stiprus, tamprus istoriniai ir ne tik ryšiai su Lietuva. Tai yra tam tikra prasme tikrai bendra istorija. Ir šiuo metu Duobelėje Latvijai sudaro maždaug 75, galbūt šiek tiek daugiau naujausiais duomenimis procentų gyventojų, yra kitų tautybių gyventojų. Ir žinoma, yra taip pat lietuvių bendruomenė. Nedidelė, tačiau ji yra. Aplankysime miestą, apžiūrėsime, taip pat kaip visada papasakosime turbūt tam tikrus įdomiausius dalykus. Einame link centro, kaip tik dešinėje pusėje matome pilies kompleksą. Vėliau žinoma užsupsime, o dabar ketiname detaliau apžiūrėti miesto centrą. Einame tiltu, čia būtent teka Beržės upė, latviškai Berzė. Tai yra pietų Latvijoje, ji teka per Duobelės miestą. Bendras upės ilgis yra apie 109 km, o baseino plotas sudaro kiek daugiau nei 1000 kvadratinių kilometrų. Tai yra Duobelės savivaldybės centras, miesto gyventojų skaičius yra apie 10 000, o plotas maždaug 8 kvadratiniai kilometrai. Miesto altitudė 55 metrai virš jūros lygio. Duobelė kaip miestas pirmą kartą paminėta 1254 metais, kaip jau minėjome, kai vietovę kartu su pilimi priskyrė Livonijos ordinui po baltų žemių užkariavimo. 1335–47 Livonijos ordinas pastatė mūrinę pilį, kurios griuvėsiai yra išlikę iki šiol. Pilis, žinoma, buvo svarbus administracinis centras Kužemės Žiemgalos hercogystėje.
Miesto centre tradiciškai matome bažnyčią, Duobelės evangelikų liuteronų bažnyčia yra istorinė ir architektūriškai svarbi vieta Duobelėje. Ji pastatyta 1495 metais pagal Livonijos ordino magistro Valterio von Plettenbergo įsakymą. Bažnyčia nekartą buvo perstatoma, o dabartinis bokštas Smaigalys buvo suformuotas 1907 metais. 1995-aisiais, minint bažnyčios 500 metų jubiliejų, buvo uždėtas naujas stogas ir nudažytos išorinės sienos. Bažnyčioje saugomi žinoma unikalūs meno kūriniai ir tai yra svarbus miesto religinis, kultūrinis ir istorinės architektūros objektas. Miesto rotušės aikštėje arba Turgaus aikštėje yra įrengtas milžiniško šulinio pavidalo fontanas, kuris yra didžiausias Latvijoje. Šis fontanas įrengtas 2011 metais, kai tokia aikštė buvo išgrįsta nauja danga ir žinoma atnaujinta kaip miesto centrinė viešoji erdvė. Fontanas su savo unikaliu dizainu ir dydžiu yra svarbus miesto simbolis, kuris kartu su aplink esančia Turgaus aikšte sudaro svarbią istorinę ir kultūrinę miesto dalį. Žinoma, tai vieta, kur vyksta įvairūs miesto renginiai, šventės, įvairūs koncertai. Aikštė buvo suformuota 1495 metais kartu su bažnyčios statybomis, kai miestui buvo suteiktos parapijos ir Turgaus steigimo teisės. Iš aikštės išeina kelios gatvės, formuojančios senamiesčio tinklą. XIX amžiaus pabaigoje Turgaus aikštėje vietoje senų medinių namų turtingieji miestiečiai pradėjo statyti 2 aukštų mūrinius namus su uždarais kiemais, kuriuose įsikūrė parduotuvės, viešbučiai ir restoranai. 20-ojo amžiaus 7-ajame dešimtmetyje, būtent sovietmečio, aikštė buvo rekonstruota, asfaltuota ir pervadinta į Tarybų aikštę. 1987-aisiais čia buvo pastatytas memorialinis ansamblis pseudorevoliucijos dalyviams, tai tipiškas okupantų elgesys. Po 1991-ųjų, atkūrus Latvijos nepriklausomybę, aikštė žinoma atgavo istorinį pavadinimą, būtent Turgaus aikštė. Reikia pasakyti, kad Duobelėje 1925 metais gyveno apie 15 lietuvių ir jie sudarė tik 1% visų miesto gyventojų. O pavyzdžiui, 2000 metais gyveno 265 lietuviai, kas sudaro šiek tiek daugiau negu 2% lietuvių. Be to, Duobelės rajone 2000 metų duomenimis gyveno kiek daugiau negu 2000 lietuvių, apie 5%. Einame toliau, kaip tik matome Duobelės muzikos mokyklos pastatą.
Gražus pastatas. Muzikos mokyklos pastatas beje buvo pastatytas XIX amžiaus pabaigoje. Antras aukštas pastatytas 1937-aisiais. O rekonstrukcija pradėta 2016 metų pabaigoje. Rekonstrukcijos metu taip pat šalia buvo pastatyta koncertų salė Zinta. 2019 metais po rekonstrukcijos atidarytas ir muzikos mokykla, ir nauja koncertų salė. Duobelės miesto architektūra pasižymi derme tarp viduramžiško istorinio paveldo ir XIX-XX amžiaus urbanistinių pokyčių. Svarbu pažymėti, kad miesto architektūroje išsaugoti įvairūs istorijos sluoksniai, pradedant nuo viduramžių mūrinės pilies ir gotikos bažnyčios iki XIX amžiaus ir XX amžiaus urbanistinių elementų. Visa tai suteikia miestui išskirtinį istorinį ir kultūrinį charakterį. Ir visa senamiesčio dalis laikoma valstybinės reikšmės kultūros paveldu. Duobelės architektūroje yra matoma įvairių epochų ir stilių sintezė, pradedant viduramžių gotiką, per klasicizmą ir baroką iki XX amžiaus modernių stilių. Žinoma, sovietmečio įtaka taip pat atsispindi urbanistinėje struktūroje ir kai kuriuose pastatuose. Kaip tik matome paminklą laikrodį, kuris buvo pastatytas 2004 metais, minint miesto 750-asias metines. Praeiname taip pat pro savivaldybės administracijos pastatą. Ir reikia pasakyti, kad 1985 metais mieste įkurtas kraštotyros muziejus. Taip pat mieste yra net 8 nacionalinės reikšmės paminklai. Duobelės miesto aikštė šalia muzikos mokyklos yra viena iš pagrindinių viešųjų erdvių mieste. Prie aikštės esančiame skvere už muzikos mokyklos yra patogi ir graži poilsio vieta šalia Beržės upės. Ši viešoji erdvė yra sutvarkyta ir pritaikyta pasivaikščiojimams bei poilsiui. Upės pakrantėje yra įrengti mediniai lieptai ir takai, kurie leidžia patogiai apeiti užpelkėjusius krantus. O nuo apžvalgos platformos atsiveria vaizdai į fontaną ir pačią upę. Skveras, aišku, prie upės atlieka rekreacinę funkciją. Jis yra populiarus tiek miestiečių, tiek svečių poilsio taškas. Dažnai naudojamas vietinių renginiams arba tiesiog ramiai praleisti laiką gamtoje miesto centre. Galima sakyti, kad ši promenada driekiasi nuo Brivibas gatvės iki Daubos pietinėje pilies griuvėsių pusėje. Pėsčiųjų tako gale yra nedidelė apžvalgos aikštelė, iš kurios atsiveria puikus vaizdas į Berzės upę ir 3 fontanus. Kita apžvalgos aikštelė įrengta centrinėje promenados dalyje. Pasodinti nauji krūmai, parko rožės, o į kalną iki pilies griuvėsių nutiesti betoniniai laiptai.
Žinoma, populiarūs vakariniai ir naktiniai pasivaikščiojimai, kai žibinto apšviestas takas, virš jų esantis apšviesti pilies griuvėsiai ir fontanų šviesų žaismas Berzės upės vandenyse sukuria išties romantišką ir unikalią atmosferą. Ši promenada yra svarbi rekreacinė erdvė, leidžianti miestiečiams ir lankytojams mėgautis gamtos ir istorijos grožiu miesto centre, būtent prie upės. Tai išties gražiausia ir labiausiai vertinama viešoji vieta šalia Beržės upės Duobelėje, integruojanti gamtinės vertybės ir kultūrinį paveldą. Mieste prie pilies yra sporto kompleksas, vadinamas Duobelės sporto centru. Tai moderni sporto įstaiga, kurioje yra įvairios aikštelės ir salės sporto treniruotėms ir varžyboms, skirta tiek vietos gyventojams, tiek sporto entuziastams. Sporto centras siūlo galimybės treniruotis įvairiomis sporto šakomis ir rengti sporto renginius. Kompleksas išties gana didelis, yra erdvus pastatas, jame yra sporto salės, patalpos komerciniams renginiams, sunkumų kilnojimo, VIP salė, ir net pirtis individualiems lankytojams bei lankytojų grupėms. Apžiūrime ir pilį. Pilis, kaip jau sakėme, yra viduramžių Livonijos ordino pilis, kurios griuvėsiai yra svarbiausias istorinis Duobelės objektas. Pirmą kartą miestas buvo paminėtas 1254 metais, kai ši teritorija atiteko Livonijos ordinui. Šiandien čia yra įrengta restauruota koplyčia, o pilies aikštė naudojama kultūros ir turizmo reikmėms. Pilies vieta išsidėsčiusi ant 15 metrų aukščio piliakalnio Beržės upės dešiniajame krante. Netoli pilies yra ir Laisvės paminklas. Paminklas vaizduoja senovės Latvijos karį kaip tautos stiprybės simbolį ir tautodailės moterį, kuri simbolizuoja tėvynę ir dvasinį idealą. Duobelė taip pat yra ir pramonės miestas. Mieste yra išplėtota įvairiai pramonė, kurios svarbiausi sektoriai apima chemijos pramonę, maisto perdirbimą ir gamybą bei siuvimo įmonės.
Viena žymi gamykla yra Spodryba, kuri veikia chemijos pramonės srityje. Taip pat veikia žvakių fabrikas Baltic Candles. Vienas pagrindinių pramonės objektų regione yra didžiausia Latvijos grūdų perdirbimo įmonė Dobeles Dzirnavnieks, kuri aktyviai plečiasi ir investuoja į naujas technologijas bei gamybos pajėgumus. Be to mieste veikia modernus žuvies perdirbimo centras Portlytė, įkurtas 2022 metais, kuris planuoja ženkliai padidinti gamybos apimtis ir sukurti net iki 700 naujų darbo vietų. Ši įmonė specializuojasi lašišų ir kitų žuvų perdirbime bei eksportuoja produkciją į daugiau nei 15 užsienio šalių. Mieste taip pat yra geležinkelio stotis, praeina geležinkelio linija. Stotis aptarnauja tiek keleivių, tiek krovinių srautus. Geležinkelio linijos jungia Duobelę su Rygos, Jelgavos, Liepojos ir kitais Latvijos miestais. Geležinkelis, žinoma, yra svarbus vietos susisiekimui, užtikrinant patogų ir reguliarų traukinių susisiekimą. Autobusų stotis yra taip pat netoli geležinkelio stoties, todėl abiejų rūšių viešojo transporto mazgai yra tikrai patogiai prieinami, iš esmės miesto centre. Ir 2002 metais pastatytas memorialas nukentėjusiems ir žuvusiems per 1941–1949 sovietinės represijas. Memorialinis ansamblis architektūriniu požiūriu primena platformą, nuo kurios kadaise į traukinius lipo tremtiniai. Nutraukiant tolesnę platformos tąsą į rytus, ji baigėsi skulptūriniu objektu, dideliu rieduliu palikusi gilų pėdsaką betone. Mieste yra kraštotyros muziejus, įsteigtas 1985 metais ir skirtas miesto bei krašto istorijos tyrinėjimui, populiarinimui ir istorinių liudijimų išsaugojimui. Muziejuje yra daugiau nei 20 000 eksponatų, tai ir įvairūs namų apyvokos daiktai, nuotraukos, dokumentai, archeologinių kasinėjimų radiniai, rašytinė ir vaizdinė medžiaga. Bet mes muziejų tikimės aplankyti kitą kartą ir jį apžiūrėti kur kas detaliai. Grįžtame į miesto centrą ir dar pabandysime apžiūrėti centrinę miesto dalį. Kažką juk taip pat įdomaus pamatysime, neabejojame. Kaip matome, čia yra šiandieninis miesto turgus. Būtent miesto turgus yra centrinėje turgaus aikštėje, tiksliau šalia aikštės, žinoma, turi ilgą istoriją. Per amžius išlaikė savo funkciją kaip svarbi miesto prekybos ir kultūros vieta. Visai šalia taip pat yra amatų namai. Amatų namuose taip pat yra turizmo informacijos centras,
Centras teikia turistams aktualią informaciją apie Dobelės krašto lankytinas vietas, kultūros renginius, gamtos objektus, apgyvendinimo galimybės. Ir čia galima gauti įvairią informaciją apie miestą ir ne tik. Mieste taip pat yra Romos katalikų Šventosios Trejybės bažnyčia. Jie yra miesto centre, skvere už kultūros namų. Bažnyčia buvo statoma nuo 1997 iki 2003 metų. Bažnyčios plotas yra apie 750 kvadratinių metrų, o bokšto aukštis siekia net 34 metrus. Na ir kaip matome, tai išties moderni, gerai matoma bažnyčia, svarbi katalikų bendruomeniai ir žinoma miesto kultūriniam gyvenimui apskritai. Kryžius ant naujai statomos bažnyčios bokšto buvo iškeltas 2001 metais, na, o pati bažnyčia buvo įšventinta 2003 metais. Istoriniai šaltiniai sako, kad pirmoji katalikų bažnyčia Dobelėje buvo pastatyta 15 amžiaus pabaigoje arba 16 amžiaus pradžioje. Mieste taip pat yra vadinamasis Saulės parkas, tai daugiafunkcinė žaidimų ir poilsio zona, atidaryta 2022 metais. Parkas įsikūręs Bažnyčios gatvėje ir skirtas tiek vaikams, tiek jaunimui bei suaugusiesiems. Jame yra įvairios veiklos zonos, tai ir vaikų žaidimų aikštelės, stalo teniso ir pingpongo stalai, speciali zona gatvės sporto mėgėjams ir parkūro entuziastams, taip pat lauko aikštelės streetbolui ir mini futbolui. Na, šis parkas buvo įkurtas bendruomenės iniciatyva, gaunant paramą iš vietos organizacijų ir savivaldybės. Na, žinoma, pasižymi šiuolaikiška infrastruktūra bei aukštais kokybės standartais, kuriant patrauklią ir saugią erdvę aktyviam laisvalaikiui. – 2022 metais mieste buvo oficialiai atidaryta ir multifunkcinė asfaltuota dviračių trasa, dar kitaip vadinama pump track. Tai tikrai moderni asfalto velo trasa, skirta įvairaus amžiaus dviratininkams, tiek pradedantiesiems, tiek profesionalams. Trasa pritaikyta BMX, kalnų dviračiams ir kitiems dviračių stiliams, suteikiant galimybę lavinti įgūdžius, na ir žinoma mėgautis aktyviu laisvalaikiu. Dobelė, nors ir mažas Žiemgalos miestas, tačiau turtinga savo istorija ir architektūra. Kiekvienas kampas tarsi pasakoja savo istoriją, o istorinis miesto paveldas leidžia pajusti glaudų ryšį tarp praeities ir dabarties. Išvykstant nejučia pagalvoji, kad Dobelė tai ne tik ramus miestelis, bet ir gyvas istorijos puslapis, kurį verta skaityti vėl ir vėl.
apsilankimas Duobelėje svarbus ne tik pažinimui, bet ir artumo jausmui. Juk Lietuva ir Latvija tarsi broliai ir seserys. Pažindami vieni kitų miestus ir kultūrą, stipriname draugystę, kuri remiasi pagarba ir bendrų istorijos palikimu. Iki kitų puikių kelionių.